Sveiki visi, šiandieną pradėsime naują projektą, tai yra šio modelio rinkimą. Šis projektėlis bus iš labai daug mažų dalių, bent jau taip stengsiuos. Jis orientuotas į naujus modeliuotojus labiau, kad supažindint juos su modeliavimu, su įvairiais modeliavimo aspektais. Bandysiu juos daryti šiek tiek koncentruotus, labiau iškarpytus. Taigi pradėkime nuo pradžių, išsirinkame norimą modelį. Mes šiuo atveju išsirinkime štai šį Audi. Dėžutę pavarčius galim pamatyti paveiksliukų jau surinkto modelio. Taip pat pavarčius dėžutę galime rasti šiam modeliui reikalingus dažus. Čia mes jų matome labai daug, jeigu taip gerai suskaičiavau 23, tačiau mums jų visų nereikia. Čia yra nurodyti dviejų skirtingų tipų dažai. Tai yra Mr. Color ir Aquinas Hobby. Tai yra tiesiog skirtingos serijos dažai, kurie iš esmės atitinka vieni kitus, tačiau jums nėra būtina naudoti būtent Mr. Color ar Aquinas Hobby dažus. Galite puikiai išsiversti ir su Tamiya, Tuamo ir kitais dažais. Tiesiog reikia pasinaudoti konversijos lentelę ir pasižiūrėti, kuri spalva atitinka kurią. Tai, kaip manau supratote, komplekte nėra dažų. Dažų modelių gamintojai nededa dėl kelių priežasčių. Viena iš jų yra turbūt ganėtinai paprasta, kad tų dažų pasirinkimo yra begalė daug. Mums gal patinka naudoti Revell dažus arba Tamiyos dažus, o čia mums siūlo Mr. Color. Mes puikiai galime susirasti atitikmenis ir dažyti su kito gamintojo dažais. Taip pat modelyje nėra ir klijų. Klijų nededa dėl to, kad klijų bankutės užtenka ne vienam modeliui. Aš asmeniškai su viena klijų bankute turbūt suklijuoju gal virš 10 modelių. Įrankių taip pat čia irgi nėra, apie juos taip pat kalbėsime vėliau. Taigi pasižiūrime detalės. Štai paėmėm pirmąją detalę, bus svarbiausia, tai kėbula. Modelio kėbulas išlietas iš vienos detalės, bus gan įdomu jį pamatyti surinktą. Tada be abejo turime instrukciją. Instrukciją prašyti vėlgi tie patys dažai, kurių reikia, kaip modelį reikia surinkti parodyta. Modelėje komplektuojami lipdukai. Šiuo atveju yra labai daug. Tada be abejo yra plastikinės detalės. Jų taip pat čia yra gan nemažai. Turime guminės padangas, stiklus. Stiklų paprastai rekomenduoju neištraukinėti iš maišelių, tam, kad jų nesubraižyt ir jie išliktų gražūs kuo ilgiau. Šiek tiek chrominių detalių. Turime variklio skyriaus detalę, kėbulo. Dugnas, taip pat matau stabdžių diskai. Na ir dar vienas liejinys kitų smulkių detalių. Tai va tiek yra būtent dėžutės turinyje. Tai yra instrukcija, plastikinės detalės ir lipdukai. Apie papildomas dalis kalbėsime tojau. Prieš perkant klijus, įrankius ir dažus, pirmiau nusipirkite tik tais modelį ir gerai išanalizuokite instrukciją. Būtent instrukcijoje yra pateikta pagrindinė informacija, kurios jums reikia. Kokie dažai reikalingi. Gal parašyti netgi bus įrankiai. Kaip šiuo atveju parašyti, kad mums greičiausiai reikės kažkur gręžti. Gal mes neturime grąžtelių. Gerai išanalizuokite instrukciją. Čia nuspręsite, kokių ir kiek dažų jums reikia ir tada galėsite nusipirkti papildomus įrankius, klijus ir dažus. Neskubėkite. Instrukcija yra pirmoji eilėje. Visą kitą galima atlikti po to. Papildomos detalės prie modelių. Kai žiūrite podcastą, turbūt žinote, kad aš mėgstu dasipirkti dalis prie modelių. Štai čia yra būtent tos papildomos dalis.
kurias aš kalbu. Tai yra metalų papildų komplektas. Matome stabdžių diskus, liktais interjero kažkokios detalės, dabar sunku netgi atskirti kas. Ir čia yra papildomos anglies pluošto imitaciniai lipdukai. Galime pradėti nuo jų. Beveik kiekvienas modelis turi savo skirtų papildomų detalių, kurias galima įsigyti atskirai, norint pagerinti modelio vaizdą, jį padaryti kroviškesnį ar detalesnį. Gal čia nesimato, bet čia yra imituota anglis. Jų yra labai daug šių lipdukų. Šiek tiek patį mane gąsdina, aš tiek lipdukų nesu klijavęs ant automobilio. Tada yra duota instrukcija, kur šios detalės dedasi. Na ir tada štai metalinės detalės su papildomom anglies pluošto imitacijom. Taip pat yra diržas padarytas, kurį reikės susikarpyti ir bus galima padaryti gan tikroviškai atrodančius diržus. Tada matau, čia yra kaip antena. Ir ties pasakius, nežinau, kas čia dar vienas metalinis dalykėlis. Pataisintos detalės. Toliau yra dar anglies pluošto. Ir dar anglies pluošto, į kurios jų dubliuojasi su prieš tai žiūrėtų rinkiniu, į kurios yra papildomos. Na, bet jau taip yra, kažką, taip sakant, aukoji šiek tiek. Na ir be abejo yra instrukcija, kur jos dedasi. Kaip jos atrodys. Čia yra papildomas detalės. Jų jums greičiausiai, kad nereikia. Jas perkate tik tais dėl to, jeigu jūs norite, jeigu jums patinka. Man asmeniškai patinka modeliui dadėti štai tokių papildomų dalių. Padaro modelį, aišku, stipriai sudėtingesnį, nes detalių skaičius padaugėja. Anglies imitacinius lipdukus dėti, kiek žinau, yra gan nepaprasta. Taigi man tai bus pirmas kartas. Diržai, visa kita yra gan standartinė procedūra. Metalai man taip pat nėra naujiena. Paprastai reikia juos išvartyti, išlenkti, tam naudojami kitokie įrankiai. Apie juos irgi pašnekėsime, kai darysime apie įrankius laidelę. Tai var tiek. Tai prie modelio galima nusipirkti detalių.